They want to slow down Alba Berlin's running game. Casey Rivers pivoting in the post. Extra pass. Rotates around the perimeter. Receiver. Lenovis into the lane. Back to Lok Jokubaitis looking for his second three. Pump fakes to get the defender in the air. Neil and Jock Landale finishing as Landry Noko took the fake. Hook, line and sinker. Jokubaitis for three. Geriausių krepšininkų patenka su Vaido minėtais Guviu ir Collinsu. Netaiklus metimas dabar atkovoja kamuolį žalgiriečiai. Nesuprantu visai. Rungtynėse Atenose prieš Panathinaikos Edgaras Ulanovas pademonstravo šiek tiek patobulėjusį savo žaidimą veidu. Slovėnas tiesa pataikyti nepavyko. Jokubaitis irgi atakuoja iš toli, drąsiai. Žaidėjų taškų skurčios, nulis Runkauskas. Nulis taškų, Vaitkus taip pat, bet taškų ir Rokas. Vaiko, aišku, nebe tiek ir daug. Lekavičius. Jokubaičiui, šis irgi iš toli. Pataiko Rokas Jokubaitis. Pohybėm myčiai. Větší zkouška pro náš tým zatím v dosavadním utkání. Ulanovas. Хорошо Воронов успел. А помочь-то? Protože jsem přesvědčený, že proběhne nějaké zápisné první body v reprezentačním dresu. No a určitě i docela dobrá škola pro Čechy. The defensive end, Ledej. Jokubaitis, shot clock winding down on the teenager. Rokas to the rim, got it! Zach Ledej with the block, Tim Schneider getting nothing easy. And Alba Berlin looking like a broken team here today. Time for a possession here. For Sykes with the inbound to Crawford. Oh, and it's pinched. Oh, that's what you need, Rokas. 22 is the lead, final 3 minutes. Jokubaitis left the defense for dead. The teenager turning it on. Gebeno blokas. Taip, ir Žalgiris taip pat pretenduoja į didžiausių skirtumų laimėtų Karaliaus Mindaugo taurės rungtynių rekordą. Rokas Jokubaitis. Lukošiūnas, į kraštą Jokubaitis, šis palieka už nugaros Lassenbergo su kluštų lėliau. Labai vidutiniškas, prastokas metikas iš vidutinės distancijos yra Petrilevičius. Oi, kaip už nugaros palieka Rokas Jokubaitis. Tiesa, labai naudingas komandai nebuvo. Nebuvo nei rezultatyvus, nei, sakykime, didelė dalimi rezultatyvių perdavimų nepasižymėjo, tačiau čia. Su Ulanovu kartai žaidžiama 2 prieš 2. O čia Rokas Jokubaitis į baudos aikštelę praleido jį. Vitrai taisyklių pažeidimo neižvelgia ir dabar klysta jau patys Pasvalio pieno žvaigždžių krepšininkai. Čia Rokas Jokubaitis iš viršaus. Vieną po viršaus lenta. Na ir pataiko daugiau, tikrai nėra labai dažnai tie kamuoliai. O, metimas. Auskas žaidžiantis dabar gerą atkarpą Kėdainių Nevėžio komandoje. Per rungtynės vidutiniškai pelno po kiek daugiau nei 3 taškus. Šiandien jo sąskaitoje jau su... Jie moralizuotas toks atrodo šiandieną. Taip, net dabar va, gavo kamuolį, net nežiūri į krepšį, net negalėjo. Giga buvo gerokai atsitraukęs. Parodė, kas čia yra šeimininkas. Rokas Jokubaitis apžaidžia. Parovis Bohačykėm. No, teď to ale. A zase spod koše se... Ulanovas. Jokubaitis, geras tardymas Martins. Tai ne 3 uteniškiai sušoko prie Ulanovo. Geras, gerokai. Čis. Around Ledej to the far side. Here is Jokubaitis. Wide open, Casey Rivers. Вон он откуда бросил. И тоже. And now it's double teaming, trapping, full court press being applied, but he's broken. And the drive and dish. Valiečiai te pataikė 2 iš dabar jau 11 tritaškių. Net iš 13. Rokas Jokubaitis gražus, 2 prieš 2 su Žakulė. Per kurį jau yra pelnę 30 taškų žalgiriečiai ir dar gali pagerinti šį rodiklį, tą ir daro. Lamontas bėga į greitą ataką, Sušinskas labai apmaudžiai suklysta, atsikerta dabar jau Dzūkija ir lydiai. Tieso tolimas metimas netaiklus. O, Jokubaitis gražus perdavimas.
šiandien Žydrūnas Urbonas jam suteikė milžinišką laisvę, turint omenyje, kad nebėra ko prarasti. Marius, jis kaip dirbs jaunasis žalgirietis ir per treniruotes, kaip tobulės. Na taip, o čia perdavimas ir ledyla. Jaunėlė taškai. Rūdinas ir Lienas. NBA scoutų šiandien tikrai netrūksta, tačiau dabar netikslus. Jo metimas, Jokas Lendeilas antrasis. Ir Rokas Jokubaitis nusiima kamuolį po savojų krepšių. Oi, gražiai. Be metimų iš trijų taškų zonos, tačiau jam pataikyti nepavyksta, o Vinio Kojo čia sustovi gynyboje prieš Joką Lendeilą, bet...